važiuoju, pasiūlė Audi A6-25 TDI universalas su dėžės defektu. Ten yra techninės apžiūros žmogus, sako, labai tvarkinga. Pamenat, man atrodo, aš buvau su vaškeliu kažkada pasiėmęs pavasarį, gal buvo, pamenu, kad buvo vėsoka. Pasiėmė tokią audinę, buvo be variklio, bet buvo su dėžė. Į dėžį išmečiau metalo laužą. O dabar va, man reikia dėžės. Aš vačiu pamenu, kad tada atidai nemokamai su ratlankiais, gerai su pose, tenai dar kažko, ten aš detalių išpardavau normaliai. Nu, tai važiuoju pasižiūrėsiu lygiai taip pat, jeigu ten geras stovis, viskas gerai, kažkiek dar kai kainą pasiderėsime, 500 faktas už 2.5 TDI A6 audinę, nelabai realu tiek mokėti, ypatingai su dėžės defektu. Nu, tai reiškia, kad pasižiūrėsime, jeigu viskas gerai, gal Uber dalis tiks visai tą mašinukę. Nes dabar Uber dalis, man atrodo, gal buvau minėjęs, kad tik vokiškas mašinas arda. Manau, kad tiks į tą temą. Taip, dabar turi šitą audinukę ir sugedo dėžė. Mašina nevažiuoja visai? Jis kažkiek važiuoja, bet... Turėtų avarinį režimą važiuoti. Jo, avarinį režimą važiuoti. Mhm. Sakė mechanikas, gali būt, kad valdymo kompastas. Jo. Gali būt, kad režimas gal, arba gali būt, kad dėžė biškį tepavo. Šiaip jinai kuo puikiausiai važiavo, nes tai buvo gaila labai, kad taip gavusi. Važiavo gerai. Čia padangos tokios, nežinau. Čia galvas mirusis. Sudrožbė. Mirusis. Tai aš noriu apsižiūrėti, kai jo buvo stovi. Kėbulas. Atrodo, kad rūdžių nėra. Va čia matau pabraižymai, ten to sparno ant šito nubrauktais. Šitas yra nas sparnas, tik tai rudelės turi. Šiaip tikrai prižiūrėjau aš čia ir tepalai buvo kisti. Ar daug kur aryja 2.5 automatas? Aš tu mechaninę važinėdavau po Kauną, kai man buvo 18 metų. Mm-hmm. 12 litrų dizelio pildavau automatinę, pyliau irgi 12, man atrodo. Mhm. Čia jo, kažkas keistas. Kokia dabar ryda yra mašinas? Dabar 2, 9, 4 ir 5, nu beveik 300 tūkstančių. Mhm. Buvo pruštukų. Tai čia prie tavęs yra, tu keitėjai, ar... Jo, aš esu tėčiu keičiau, kas mechanikas, tai... Supratau. Bet prie manęs yra. Mhm. Čia buvo keistos tos gumelės, kur yra ant dangtelio. Buvo štuvo dangtelio. Jo, gumelės visos buvo pakeistas purštukas pančio cilindro. Ir šiaip jinai, kai užsikūrė, jinai biškai padūmė, bet bent jau kiek man sakė, tai gali būt, kad išmetime, kad biškai likė tokio šūdo, tai... Tik ant šalto padūmė? Ar ant šilto? Ir ant, nu, ta prasme, kaip čia, paaiškinu, čia reikia parodyti. Jeigu taip, sakykime, užkūrus mašiną, tai dažniausiai būna tik tai šaltų metų laiku, tai būna dėl to, kad pakaitinimo žvakė kokia neveikia. Ir realiai neveikia, pavyzdžiui, užkūrį ir būna šalto kitie purkštukai, vadinkime, ir to balto dūmo numeta ir viskas, bet ten prasidirba greit. Tai tie purkštukai realiai keisti, nu, prieš savaitę ir jinai realiai su jo visiškai nevažiuota. Biškį sudėtinga suprasti yra dėl to, kad matau, kad biškį yra apsimyžę visur. Jo, čia ir neina suprasti, ar tu čia prapylęs ar ne, nes jo, tenai, pavyzdžiui, tos šlangos netapaugusios tepalų yra. Šitos čia gali būti iš dėžės. Čia nuo interkulerio šlanga. Jo, bet čia tiek toj pusėj per tas gumelės bėgo tepaliukas ir aš tik pamačiau, aš jas iš karto pasikeičiau. Negerai, kad neišsiplauni paskui, tu kaip pakeiti. Gaunasi, nematai, ar tau pavyko tavo remontas ar nepavyko. Čia gali būti, kad iškepumas. Labai gyvos. Kiek laiko stovi jinai? Pusantros, gal dvi savaitės. Jo, čia dega klaida todėl, kad kaladėlės be daviklių sudėjau. Nu tai taip, žvakių nešildo. Šiaip tai kūrėsi tikrai gerai ir prie šalčių kūrėsi, viskas gerai buvo. Nu dabar tai ne tai, kad žvakių problema čia buvo kažkas rimčiau. Lemate motorai, kaip negražiai dirba. Patiet galim. Kai Mersas tos plaktukus turėdavo, blemą 2 litrus? Šiaip tai viskas veikia, kondicionieris veikdavo, čia yra tos dangtelis vartus. Dar nenulūžė, visur matydavau, kad nulūžė. Jo, ir dabar pajusiu tokį smūgį iš parkingo į drive'ą. Va, yra tas. Mm. Aš nežinau, ar čia. Tas dega pasnoju raudonu. Bagažinė? Kaip? Čia bagažinė. Ne, va čia apačioj kur bėgi, šiaip jisai neturi degti, ne? Aaaa, šiaip aš kaip suprantu avarinio režimo kažkoks. Kur rodiklė, kaip judama, tai? Jo, čia va dabar pasidarė kaip purštukus tokius, jau vieną. Blema, kaip kažkaip jisai dirba visą.
Jokingiausia yra, kad man buvo žmogus atidavęs tokią mašiną dovanų. Labai labai tvarkinga, geros komplikacijos, bet be variklio. Jis pirko dėl variklio, jis ėjo variklį, bet ten ksenonai, bosė, ten visi bairiai. Jis irgi bosė, bet nežinau, kodėl dangteliai. Ratai graušius, viskas gerai buvo. Ir buvo automatinė greičio dėžė. Tai niekam nepardo automatinės dėžės, išmečiau metalo laužą. Ir tu tada parašiai, kad yra mašina, bet reikia dėžės. Blemba galvoj. Vos važiuoja tas variklio garsas, kai ta dėžė pradėjo čia grybauti, pasikeitė, aš nežinau, čia gal pusmė kokia. Taip, jisai dirba, kad ne. Kuro nėra čia labai daug, nes... Pusę bako? Tai čia rodo pusę bako, bet šiaip tai čia gal kokį 10 litrų įgaliai. Nu tai 10 litrų nemažai. Čia, man atrodo, E9 priešrūkai. Man atrodo, kad E9. Aš jūs čia kažkur radau prie garažo, tai galvoju, dar panaudosiu. Aš įsikėm šešto juodos klubas ir salono rekaro vienas čia kažkur. Šiaip grakinasi, viskas gerai, sudarinėja langai. Nu, supratimas. Techninė apžiūra yra iki 22 metų, trečio mėnesio, ne? Antro mėnesio. Antro. Tai būtų praėjus be problemų, nes to prasme nėra, kad jie palai ten bėgtų, kad ten lašėtų, pakaba. Realiai negaliu pasakyti, kad ledinė, bet tikrai tvarkingas. Stabdžių diskai, visi 4 su kaladėlėm nauji. Važiavo, jinai tikrai gerai. Galvoju aš dabar, kaip čia dabar tavo vardu jinai registruota yra. Tai buvo anksčiau mano mamos vardu, bet aš persirašiau jo, nes... Kaip čia būtų padaryt protingiausia? Kiek tu nori pinigų gauti? Aš, aišku, iš jūs čia uždirbti nieko nenoriu, bet bent jau 500 eurų norėčiau gauti. Aišku, gal čia ir nerealu, bet... O tai kiek tu mokėjai? Oi, aš tai nežinau, kad tas mėtų prieš 2 metų. Ai, na tai tada jo. Labai gaila, kad čia mėtų taip sugriuvo, bet nuvažiuoju. Nu, man labai nemaloniai variklis rodo dirba. Gazą, jeigu pagazuoju, aš ją paleidžiu, jin tokio net prigesti atrodo mašina. Taip, aš turiu 5 likusius purkštukus, galiu pridėti, jeigu reikės. Šiaip jie, ta prasme, nėra... O tai purkštukus kaip pirkai su patikra pirkai? Jie buvo be patikros, bet mašina buvo 189 tūkstančių. Nes aš dabar galvoju, blemba, kodėl taip gali būti, atrodo labai netolygiai kažkaip dirba ta mašina. Blemba, aš nebepamenu, kaip jinai dirbdavo anksčiau, aš pamenu, kad visą laik dirba kaip traktorius. Jo, 110 tai aš irgi ne vieną girdėjau, kad irgi kaip traktorius. Tik tai va dabar toks, nežinau, per mažas. Specialistas, sakykime, šitos mašinos esu. Aš būčiau nuvažiavęs, kur tos automatus remontuojamas. Jinai vos ant šito bordiūro užvažiuoja, tai nenoriu aš kankinti. Tai toks jausmas lyg praslidinėtų kaip sankabos, sakykime, ne mechaniniai mašinai. Bet šiaip tai ta prasme buvo viskas, kur pukiausia važiavo, eitų, bėgų, išlaikyti. A tai tu mieste kažkur sustoji ir taip atsitiko ar naujų užkūrimų? Va čia va. Bet važiuoja ir dingo. Iš atbulinio į drive'ą jungiau ir tai pasidarė. Jis ten buvo nieko. O prieš tai būdavo, kad jungiant bėgį taip susmugiodavo iš parkingo? Ne, tik tada ir atsirado smugį, ne? Lembo kompas, tai tada neįjungtų tau bėgio ir kažkas tokio būtų. Ir kas svarbiausia, pasijungiau kompą, tą avarinį režimą nutrintą jį. Bet įjungi drive'ą, vis tiek tas pats. Čia buvo, kad iš atbulinio jungiau drive'ą. Atrodė lyg gerai viską. Įjungė į antrą, tas smūgis ir vėl taip pat, vėl avarinis režimas. Nežinau, nuo ko čia, kas čia yra. Ir tiesiog nebenoriu šią knygų kišti. Šiaip jinai technikinė, tai tikrai būtų, bet didelių trūkumų praėjo. Blemba, kaip čia daryti? Aš tau kokius 300 eurų galiu pasiūlyti. 300 eurų mažoka, iš lemba. Vieni važiuoklė čia prasokia. Aš tikiu, galim. Pusė metų kokie 400 eurų kišti. Aš čia iš jos. Nesiruošiu kažkokių pinigų ištraukti, man tiesiog lemba gaila, kad gavau. Aš įsivaizduoju, viską suprantu tave, bet aš tiesiog bandau sugalvoti geriausią variantą. O aš galvoju geriausią variantą, tai turbūt... Andaliuėlės. Ardyti, jo. Šiaip pažiūrėjau, kad jinai šiaip šruotė tą dėžę apie 150 eurų kainuoja. Pasikeis nėra malonį procedūrą, čia irgi dar šitai mašinai. Galim sutarti su vienu dalyku, kad 400 eurų yra šitus lėtnykis. Tai tu ratus turi kažkoks? Aš skardinius nejausiu, nežinau. Davai, aš turiu pasiskambinti, kad nors pasitart, pasigalvot man reikia. Šiaip nežinau, va salonas pasižiūrėkime. Tai jo, aš pasižiūrėjau, kad viskas kaip ir gerai, tik matau priekinės sėdynės nuo galinių yra iš kito modelio. Nu, tipo, raštas yra kitoks. Ir čia yra gaunas iš vienos mašinos, čia iš kitos. Pagas tik dabar pastebėjau po tiek metų. Čia nuo to nieko tokio, jis veliūrinis salonas, jo niekas nepirks niekada. Tai jo, aš paskambinsiu, kad nors iš vyresnių. Ką jūs galvojate apie tą audinukę? Kažkaip nepatinka man tą audinę. Nenusistatęs aš prieš tas senas audinės. Taip, kuro tipas dizelinas. Jungite mano pradžių.
kažkokia visą nutrenkta. Greičia dėžiai pabaiga. Ne, nežinau, ar jis reikia. Paskambinsim dėdį Jūrimį. Alio. Labą dieną. Labą. Žodžiu, reikia iš dėdės patarimo. Labai. Žiūriu ten tą cepeliną C5 Audi A6. 2.5 TDI su dėžės defektu, bet ganėtinai tvarkingų kėbulų, o šiaip daugiau nieko joje ir nemačiau, ten visokios... Šitų, jeigu automatinė dėžė, tai žiūri brangis dėžė. Jo, bet aš galvoju, gal tipo iš rato, iš erdyčio, diržai nauji, dar kažkas, tipo pridočiau... Kaip pinigo? Nu, jis nori 500, aš pasiūliau 3, tai dabar ant 4 jisai laužosi. Taip, už 4 duotų, bet nusimtų lietus ratus, bet tie ratai tai tokia apie nieką. Ir jau ir bent kaip feisas, nekilintų metų. Ne, ne feisas. Tai daug, žinau. Nu, aš žiūriu, kad čia durelės pa 25 eurus kainuoja ir realiai. Nu, tai šitam nežinau, žinau, kur netu verta. Kero, čia 300 aš jam pasiūlysiu ir gerai, ačiū. Gerą vakarą. Nu, kaip gerai, kad galima pasitart su kam nors protingu. Žinau, kad galėsiu tik 300 pasiūlyti. Negaliu daugiau. Aš galvoju, gal tu kažkaip pats. Kaip pasakau, kad dėžės defektas. Brangias dėžės, jau tiesiog visi žino. Nu, ta prasme, palyginus, dabar įsijungiau to gidą už 500 eurų važiuojančių. Yra kokias 10, atrodo, skelbime. Pasirinkimo yra daug net. Arba 400 eurų, kaip stovi, va, tokį. Aš tiesiog pasakysiu taip, kad aš neremontuosiu dėžės, nes tai yra per sena mašina. Ir tiesiog per pigi mašina, kad jie keis dėžę. Išardimui galvoju, ką aš ardysiu. Duris pažiūrėjau po 30 eurų, po 25 eurus, tai 100 eurų, tas. Kaip man iš jos išrinkti, ten reikėtų kokį, nežinau, 800, kad uždirbti, kaip pavyzdys, kad apsimokėtų tiek dirbti dienų prie ardimo. Tai nesumastau, tai aš net nežinau. Aš manau, liuksiu prie savo 300 ir viskas. Negaliu daugiau pasiūlyti. Padarom viduriuką 300 pen ir aš šatus nusijom. Nes lemba, žiauri gaivu. Ar aš, jeigu aš tau jos neparduosiu, tai aš turbūt, kad aš į metalą atiduosiu. Ne, žinok, aš to nepasiūlysiu. Aš tau, žinai, kokį pasiūlysiu geriausią variantą. Tu jie nusifotkink dokumentą ir įdėk į auto. Pabandyk, davai, jeigu per auto niekas nenupirks, aš atvažiuosiu, tada už 3 pen paimsiu. Tu man parašysi. Aš tiesiog noriu, kad tu gautum daugiau pinigėlių. Tokio žmogų gal nors patarimą kažkokį gerą būsiu davęs. Nežinau, ar tai daro perikupai. Bet jeigu ką, tai tada aš blogas perikupas. Bet geras žmogus. Šiandien sekmadienis su šeima, tai važiuojame į Kėdainius, žiūrėsim automobilį. Toyota Corolla Versa, man atrodo, 2002 metų. 12 metų žmogus turi pats tą automobilį ir jo dukra, kaip supratau, neseniai padarius kažkokį eismo įvykį, gyvulį partrenkusi, kažkiek yra pašeistas, mačiau, sparnas, ar dar kažkas. Žodžiu, vietoje reikės susižiūrėti pašeistas detalės. Pasitikrinsime RRR detalių kainas ir važiuosime, bandysime gal nupirkti. Žmogus paprašė telefonu 700 eurų, pasižiūrėjau internete, kad kainuoja 1400-2000 eurų tokių metų tos Corollos verso brangios už savo mašinas, galvoju, kad nėra jos tokios brangios. Tai žodžiu, važiuojam, pasižiūrim, kas per variantas ir jeigu nuperkam, tai tada nuperkam, tai nuperkam. Tikiuosi, kad leis filmuoti. O, kiek buvo špakliaus. Orai tik nebedžiugina. Bum. Labas. Dabar matau, tenai slenkstis toks parodijas, ne? Čia. Opa, keurai. Čia sesu, tai atsitrenkia, ne tavo. Atrakintai, ne? Čia iš jūsų bėga tepalas, ar ne? Tikiuos, ne. Čia gal diržai kokie keisti? Rida parašyta. Ten tas draugelis mano, kuris tau rašė, kur apie šį turi, žinot. Yeah. Ja, nes mašina jo tėvo, nežinau kiek, šiaip tėvas, kaip žinai, kur tu tik pedantas. Šiaip kaip ir turėtų būti žiūrėtama. Aha. Galingas sparnas, buferis, lempa, potas. Tėvas ar fiksas, kurio čia. Kad ta mašina, sako, tik tais iš kiemo įsvary. Pažiūrėsim ataskaitę per rodą. Šlapuojas. Šlapuot, žinau, dar tiksliai nežinau visus ručių. Nes norėčiau degimą, žinai, kad jau pamatyčiau rydą mašinas. Galiu ataskaitę. Eismo įvykių rodo 2-7-2 metų. Techai, paskutinis techas. Nesenai praeitas techninis. Nekinis yra. O. 3-4-2. Tik po nedaug važiuodavo per 2 metus po 10 tūkstančių. Ledinė mašina. Darome.
Tik savaitgaliais į bažnyčią. Tai jo, ir atgal. O čia paskui šovė per, jo, per 2 metus 3 tūkstančių ir tada 8 tūkstančių dar įsuko 8-5. Į priekį 16 metais priekinis buferis, priekinis kairys kampas, tai ta pati vieta. Iki 500 draudimų išmoka. Nu gerai, aišku, einam sekančią zutainą. Ką čia kainuos ją sutvarkyti? Kapotas, buferis. Kam pažiūrėjau irgi, tiek bumperis, kapotas. Priekinis žibintas. Nu, 20 eurų. Pitisas 9 eurų 130. Čia kaip įdomu, čia su visu tokiu priekiu matai. Tai čia man rodos tas jau kitas bumperis. Bet 2 pirmų metų yra, aš įdomu, kai vienam. Bet toksai. Va, tai 5 eurų ir dažyti dar 100 eurų. Spirtinai 30-20 eurų. 24 juodas, 26. 28 eurų. Nėra ten, kad baisiai būtų. Būtų smagiausias spalvas atitaikyti, o 40 eurų. Nu, supratimas detalių yra, tik yra čia 40. Tai kas, kokie 200 su pasparnis visko. Čia jau. Aha. Pabandau pavažiuoti. Kažkoks diskatorius nerginalus. Kandiškia galiu čia išjungti. Nemanau, kad veiks. Iš vis kažkaip sunkiai veikia įsivaizdu. Kaip 9.5 Windows'ai. Sanko patrodo nesanai keista. Girdžiu granatą trašką. Blema, kaip garsiai tas variklis dirba. Na, kaip traktorius. Grenai, blema. Kiek čia įdomu kilovatų toj mašinai, nes dugno laikau. Turbakas veikia, girdžiu. Šiam šeši. Kad žvėrės nenutrenk netyčia, aš pasitikrinu, kai važiuosiu namo. Dar vieną iš kitos pusės bauti yra būtų. Į galą įbėgs. Nėra labai blogai. Dugnas. O, sprandas nenulūžo. Negu jie sutvarkyti, biškai geriau negu šitas bambas čia. Tai gal ir nieko būtų. Kokie aukšti sūkiai jūs. Okay. Mhm. Normaliai, įdomu čia taip turi būti, ar ne? Atrodo, stai, dabar spaudi, jo. O dabar čia gražiai, buvom iš karto pakilo vėl. Na gerai, tikrai netrūdys tas, einu su jo pasikatarsiu, jeigu ką mes naudosim žinai. O barai sako, kad galėčiau gauti kokius 800 susutvarkytąją. Na tai reiškia, kad rašo Toyota greit neišėjus. Rašiu, kad yra ar greita prekia būtų. Kai žiūrėjau, to gydėlą štukas 4 pusės, dabar rašo apie 800 gausi, ta Toyota greit neišėjus. Na tai parašysiu, aš gal tam laikinukai, bet gal tada nebūsiu labai įsidomėjęs. Tikrai žinau, kad bus problema su tais lenkščiais. Nu, negerai čia kažkaip yra, kad jie kiūrė. Kaip jis įdomu, techą praėjo. Ar tai va, du popiam, pasidėjo. Na, žodžiu, tai tokia situacija. Labai daug nenoriu kažko įsigyti, kažko prabangiai, sakykime, arba kas užsišaldytų man, dėl to, kadangi įskrendam rytoj su barais Ignoro Aurimo į Angliją. Turim jau ten variantų net oro uoste, galbūt žmogus, jeigu nepaves, atveš tikrai ir mes nupirksim iš karto oro uoste mašiną. Tai, žodžiu, siūlykit tiek mano bičiuliams Ignui ir Aurimui, Uber Team, jų projektų automobilius, bet gali taip pat ir mano projektui siūlyti irgi automobilius, nes ir aš filmuosiu laidas, ir aš prikiausiu. Tai mano Instagramą pusašiai Uber, parašykite būtinai ir atvažiuosime. Gyvensime Northampton, važiuosime ir Peterborough, aš žinau, turime pasiūlymų. Ir žodžiu, suksimės kažkur taip apie viduriuką Anglijos, bet tikrai atvažiuosime dėl geresnio varianto, pakeliausime, važiuojame vis dėlto į Eurotripą, tai ir pakeliausime, atvažiuosime ir iki jūsų. Tai va, parašykit būtinai, jeigu turit kažką pasiūlyti, o aš kol kas nežinau, dar pabandysiu galbūt pasižiūrėti kažkokią įdomesnę prekę. Žmogus buvo siūlęs motociklą, tai gal važiuosiu tą motociklą, dar pasižiūrėsiu, pabrūžinsiu biškiuką. Toksai, aišku, užsišaldimas pinigų, bet jeigu neblogas gal variantas, šiaip dėl savęs įdomu. Na tai jau, žodžiu, judam toliau. The next step. Pradedam naują etapą, važiuoju traukiniu iki Vilniaus. Tada pasirims mane Ignas, tada su Ignu Raurimu skrisime į Angliją. Parodysiu vietas ir draugus, su kuriais jau susipažinau. Pabandysime tenai papirį kupinti. Manau, kad su kokią mašinukę gal grįšime namo. Einame į traukinuką. Mano Uberis atvažiavo. Pirmą kartą mane pagal paskirtį pavadino. Vadina. Uberis. Kaip nuotaikas.
Gerai, gerai. O! Kur tu varai? Labas, blogai. Two hours later. Ir vėl mes čia. Vėl cigarai. Iškart atskrinti ir iškart pliusė. Na, pažiūrėt, turėtų būti atvažiavęs Karolis. Lauk mūsų. Įdėsime į Northamptoną į laikiną būstą. Po biuro Lietuvą lagaminą. Kaip tikrai tavo skrydis pirk? Kaip dešrą. Iškritęs visas laik. Sveikas, Karolis. Na, mes jau įsikūrėme. Litovcų namukas. Va, žydinį ką tik pakūrėme, šiltai upučia. Visai smagus parkelis, gražu labai čia. Paskui ją parodysime gal kaip esam įsikūrę gražiau. Visai adekvati kaina, 350 svarų. Va, Aurimas beveik nepatenkintas, beveik patenkintas, dar nelabai suprantu. Šalta. Bakūrom ne šalta, bakūrom vėsų. Terasėlio va čia turime, čia romantiškai vakarus leisime. Susikibę. Baigės ką tik Formondeo aukcionas auto. Baigėsi už 675 eurus, nesutikau su parduodama kaina, buvau padaręs rezervą 800, kadangi nepasiekė rezervo, bandysiu kelti iš naujo ir lauksim naujo kliento vis tiek. Atvykome su barais, nupirkome F30 į jų AMG projektą, dabar važiuosime taip pat, tas pats žmogus turi audinę, žiūrėjau, žodžiu, turi Passatą B6, faceliftas, oda, neturi rūdžių, turi vairą gražų kažkokį ir nori 300 svarų. 2 litrai dieselės, tai važiuosiu, pasižiūrėsiu. Manau, kad tenai nelabai ką yra žiūrėtų už 300 svarų, tiesiog ją nusipirksim ir viskas. Su Pauliaus ketvirtuku parvažiuos kažkas iš Bernų. Kažkam reikės su šitų kryž dar. Kaip norėjau tokio. Su Passatu galėsi pralėkti, duosi Passatą, kaip namuose. Tai žodžiu, važiuojame pasižiūrėti Passatą. Passatą tai labai norėčiau išardyti. Ten sako žmogus, kad prastas stovo, kad reikėtų jį paremontuoti. Aišku, pažiūrėsime, koks tas stovas. Sako, bagažinė neusidaro, kaip jisai vardino su audinė tada, tai dabar taip sako. Labai lietuviška mašina. Reiškia, jis turi minį, kad nujoto. Nudrožta visą. Tai pasižiūrėsime, bet nėra rūdžių, facelifto priekis. Salonas audinės ten. Dar kažkas, reiks prasivažiuoti, pasižiūrėti, kaip ten kokia vairo kolonėlė kažkas. Aš manau, kad ten būtų gera mašina detalė, pasižiūrėti už 300 svarų, kaina adekvati tokiem darbam. Mes Lietuvoje mokame apie 500 eurų būna, už 500 eurų jau buvau nupirkęs faceliftą tada. Ne face, man atrodo, už 700 buvau pirkęs patį pirmą kartą dizelinį, bet ten gan geros komplektacijos tikrai. Tai va, žodžiu, grįžtant prie temos, tai važiuojam pasižiūrėti tada pasičiuką. Pasitikrinsime, ką rodo apie informaciją ir bandysime nupirkti ekstra atveju. Galvoju, kad paliksiu savo bičiuliu Pauliu tą mašiną ir paskui po naujų metų aš vis tiek planuoju grįžti į Angliją jau ilgesniam laikui ir išardysime tada tą mašiną ir išrinksime daugiau pinigėlių. Padarysime, kaip Uber dalis yra Kaune, tai Anglijoje padarysime Uber Parts. Žiūrėsim, kaip čia seksis. Atvykome žiūrėti. Ledinio Passato. Sakė, vienas geriausių visoje Anglijoje. Nėra galinės spinose, ne? Jo. Tiesiog va taip, kai važiuosime, darys tą mašiną. Ai, čia jos iš vis nėra. Radau ir ją. This is my car. This is your car? Yeah. How much? Kerari here. How much, bratan? O, ratai. Bet tu visai gražus. AM. 17. Bet va yra zvė. Čia vėl anglas? Kiek daug čia angliškų mašinų, ne? O kiek pinigus? 300. Ką tu čia dar žiūri? Nežinau, jis prašė, kad pasižiūrėčiau, sako, aš nenoriu tai parduoti, nes aš jam siūliu iš karto duodu pinigus žiūrėjęs. Sakau, jinai kuriasi, jo, tai sakau, tinka. Čia jisai dar peisim, nemitruoju. Taip, taip. Jie čia buvo prisisukęs senas savininkas kapholderį. Gerai, kad ne į panėlę, kur ar bega, žinai. Ant vairo. Negali vairo suk, nes kava išbėgs. Kai trasa, kairė. Sankama išmink. Ai, blem. A, toj. Tai jo. Žinok, mes negalim šitą automobilį pirkti, nes mūsų kolega tiesiog neuvokia. Jisai nesikuria. Tu sakai, kad jis važiuojantis. O viešpadėjo, kiek laidų. Tai visos, nu. Mano tėvas man sakydo, jeigu skauda, reiškia, jis įgyvas. Čia, žinai. Jeigu klaidas yra, reiškia, veikia. Gerai, reikia surasti dabar pečių. Dabar langą. Spėjai, drėgmės jame yra dėl to, kadangi tiesiog visą laiką tenai atidaryta viskas. Aš
kažką nuriedėjo? Aš neįsivaizduoju, bet aš pasitikrinau. Kažkokiu būdu viską paleidžiau. Viską paleidau ir neriedėjo. Kaip dar reikia tikrinti. Čia tai apskrepliuotas esi? Nenoriu pirštai skrinti. Aš irgi. Pažiūrėsime, ką rašo apie šitą automobiliuką. Nenuikime per toli, kai jis užkurtas, nes jeigu jis pradės riedėti, tai atsitrenks autobusą. LBN. Pamat, kaip reitą kartą sakiau, kaip gerai yra, kad pagal numerius tikrinti. Dėl to, kad teoriškai, sakykime, dabar šitą mašiną pamatyčiau, auksai skelbime. Nepamirš paminėt, kad tavo žiūrovai gali gauti nuolaidą. Taip, su kodu pusašiai arba nuoroda yra video prašyme. Ir kad vertikal veikia visose šalyse. Kom patogu pagal valstybinius numerius tikrinti, nes tu gali net nevažiavęs. Matai skelbime, vis tiek skelbime matai numerius. Vieną dažniausiai nematai. Pasitikrinai, pum pum pum, o buvo sumuštinis bloko partija. Ir tada... Ir neapsigausi ir taupysi pinigėlių. Aš savo telefoną vieną tik išlipęs oro uoste sugalvojau paprikolint. Tai va, taip suprikolinau, bet turiu kitą. Tik neturiu čia pasijungęs per vertical savo akaunto. Net neturėjęs eismo įvykių. Vienas savininkas on sale, prieš metus laiko parduodamas buvo. Mano rida mažesnė nei pas jūs FK. Baikit, nemanau, pasatą suges. Buvo skelbime prieš lygį prieš vienus metus už 1650 svarų. Radai? Rašo, 20 mėnesį. Jo, tai va, aš tiek nupirkau jį. Žinai, nuotraukas net gerai aš tada. Jo, šitas nuotraukas. Va, pažiūrėk, jis atrodė. Tai įsivaizduoja, kaip per metus galima suėst mašiną. Žmogui suntuose dirba. Čia va taip atrodo, jo, skelbime. Čia kai tie visi DPD, ne? Jo, jis DPD realiai. Nu tai ką, žinau, ką čia žiūrėti. Jo, reikia prasivažiuoti. Pamena taudinę, kur žiūrėjau prieitą kartą Anglijai. Tas pas kurjeris ją nusipirko. Per tą langą jaučiu toli, nenuvažiuosiu. Ne, bet tikrai atrodo nejaukiai. Nereguoja, va. Ai, va, kaip čia pečiukas veikia pasatė. Labai gera mašinukė, man patinka. Vairukas tikrai malonus. O tai dėl ko čia kas dega, nežinai? Akumas nusėda. Ir viskas? Akumas nusėda, užsidegė čekas ir... Aš jau holdo nebėra. A, yra holdas. Jo. Kas stabdė prilaiko, kai sustoja. Kuro yra iki namų. Bliam, aš nesuprantu. Čia per galą, prie priekį, man atrodo, nieks neišeina. Matau nieko. Kaip vidės gana, pusiau automatas, sankamą turiu pats pas, tik tai. Tu jau prieitą kartą man net kalbėjai naudinę, šį kartą jau tai nebus. Nieko, nesakau. Čia slydom ką? Dėl to man mano darbas patinka. Kur tu taip pagyvensi? Muzika groja? Ir dar kaip groja, ne? Lema geras automatas varžybose toks būtų. Bet aš negalėčiau toks. Gali per 3 pavaras, jeigu nori susižeminti. O, rankinis jėst. Perkam 300 svarų. Nežinau, kiek ten eurais, bet 300 svarų lauk. Gerai, žinia, kad pasatos magritis nebarška, kaip kad mėgsta tas pasatos daryti. Blokai žinia, nu kad aš tikrai rasuoju. Ir stipriai. Ir labai prastai matau. Nu kažkaip teks parvažiuoti. Norėčiau kažkur, bet tai grįšim iki Pauliaus. Šiuo važiuojam pas Paulių, mano draugo, kur prieitą kartą buvome. Gyvenome ten savaitę, gyvenau aš. Tai važiuojame pas Paulių, Aurimas važiuoja su Pauliaus kabriku. Aš varau per viduriuką su pasačiuku. Lietuvis, iš kurio nupirkome viską, su Mersiuku, kuris važiuoja. Jisai mus palydės. Stam. Tai va, žodžiu, manysiu koncentruotis į vairavimą. Labai prastai tikrai matau. Plius mechaninė. Ir reikalingas, man biškai labiau dvi rankos. Todėl, kai sustosime kažkur, visi įsijungsime.